Sveiki. Šiandien 50-oji karo diena, nėra ko džiaugtis, bet jau karas vyksta būtent 500 dienų. Aptarsiu iš karto ir 499 dieną ir 500. 499 dieną labai trumpai ir toliau persim į 500 dieną, kur tikrai yra ne viena gera naujiena. Pirmas dalykas, norėčiau padėkoti jiem vėl. Tas, kas prisijungėt prie kanalo, tas, kas spaudžiat like, kas remiat per Contribee platformą, ten verta būtų prisidėti, paremt, nes gale mėnesio, tiksliau rugpjūčio pirmą, darysiu tokią loteriją, galėsit laimėti pašaudimą šaudykloje 4 ginklais. Tai manau, verta būtų sudalyvau šitoje loterijoje, sakykim, tuo pačiu ir paremtumėt mano tokius projektėlius, ką dabar darau, aišku, esu Donecko srity, tikrai neslepiu to dalyko, bet, kaip sakoma, kiekviena kelionė kainuoja pinigus. Tai dabar remiu viską iš savęs. Aišku, turiu ten keletą remėjų, kurie padengia tam tikras išlaidas. Aišku, labai dėkingas, bet kada esu čia, reiškia, Lietuvoje nieko neuždirbo. Bet nesiskūskim, gyvenimas tęsias, viskas ok. Čia tik tai pasakymas. Taip, kas įvyko 499 dieną? Rusijos okupacinės pajėgos atakavo Ukrainos teritoriją, vėlgi Irano šahet bepiločiais orlaiviais. Ukrainos pajėgos juos, kaip sakant, iš 18 sunaikino 12, tai yra neblogai. Taip pat atliko 42 oro antskrydžius ir 30 kartų apšaudė iš reaktyvinių ugnies sistemų. Tokia vat situacija fronte. Aišku, Baltarusijoje, kaip visada, prie pasienį ramu, toliau visose kitose linijose daugiau mažiau didesni prasiveržimai turbūt yra ties Bachmuto, o visur kitur gama skait lygiosios. Apie tai turbūt daugiau pakalbėsiu, kai kalbėsiu apie 500 dieną. Tai rašystų polimo kryptis išlieka tos pačios, tai yra Kupiansko, Limano kryptis, Bachmutas, Avdejevka, Marinka, jie ten nerimsta. Aišku, tik sumažėjo intensyvumas, per parą įvyko 20 išpuolių, tai jau yra neblogas rezultatas, reiškia, trūksta jėgos arba vyksta pergrupimas. Aišku, kad vyksta pergrupimas, tai matos iš to, kad pritraukiama nauji daliniai netgi iš rytų. Taip, teisingai, iš rytų tai yra prie Kinijos sienos. Ten penktoji armija, jeigu aš neklystu, stovi, jinai pritraukinėjama į šitą frontą. Žiūrėsim, kaip tai viskas atrodės. Toliau. Ukrainos oro pajėgos atliko šešis oro antskrydžius į prieš sutelkimo rajonus, bei apšaudė du zenitinius kompleksus ir vieną valdymo punktą. Reaktyvinio ugnies padaliniai sunaikino vieną valdymo punktą, vieną rep, septynis artilerijos padalinius ugnies pozicijoje. Tai vat, šiam momentui tikrai nėra daug. Būdavo 12, 14, 16 sunaikinta pozicijų. Pozicijoje gali būti ir vienas artilerinis savaigis pabūklas, o gali būti ir 3 ir 4. Tai šitoj vietoj mes nematom, kiek sunaikinta, bet matom, kiek pozicijų yra. Tai apžvelgiant pilno sunaikinimo rezultatą, tai ir pamatysim. Likviduota 510 rašistų, 2 tankai, 20 šarvuoto transporto priemonių, 20 artilerijos sistemų, vat, kai ir kalbėjau, viena reaktyvinė ugnies sistema, 4 priešlėktuvinės sistemas, 12 žvalgybinių dronų. Čia labai aktyviai dėmesį norėčiau, kad tai yra labai gerai, nes būtent šitie dronai, ką daro, tai užveda lancetus į taikinį. Pirmiausia, šitie žvalgybiniai dronai skraido, ieško taikinių, juos aptinka, lancetams nurodo vietą ir lancetai pradeda skristi link jų. Tai šitoje vietoje yra sveikinas dalykas. Aišku, lancetai šiai dienai ir visi kiti žvalgybiniai dronai pas rusus yra tikrai patobulinti per tą pusantrų metų karą. Antiek patobulino, kad, sakykime, lancetose net yra įdėta mikroschema, kurioje
šiai dienai ar jau įdiegtas dirbtinis intelektas, negaliu atsakyti, ar tik tai ruošiamas įdiegti dirbtinis intelektas, bet jau jinai automatiškai atpažįsta šarvuotą techniką. Tiksliau, techniką atpažįsta ir jinai į ją taikosi ir na, sunaikina. Tai aišku, vienas pliusas Lanceto, kad jinai skirta ir skirtas naikinti lengvai šarvuotą, iki lengvai šarvuotos transporto priemonės, tai reiškia visi šarvuočiai, transporto priemonės, savaigės artilerijos priemonės, tie patys Haimersai, ta prasme, vienintelis tai, kad jie kol kas negali paimti leopardą. Tai ir buvo video kažkada įdėtas čia, kai leopardai pasirodė, kai Lancetas į šoną kalę, tai jok, nieko ten jiem neįvyko. Ir Iris T sistema buvo apšaudyta iš Lanceto, tai jinai nenukentėjo. Žiūrėsim, kol kas situacija tokia, kad rusai tikrai toj vietoj technologinio atžvilgių yra pažengę labai stipriai į priekį. Buvau seminare, čia pas ukrainiečius kalbėjomės ten apie, būtent apie dronus, tai pas rusus vizija yra po 3 mėnesio, jau po 3 mėnesio, tai galbūt užtruks 4-5 mėnesius, gaminti nuo 2-4 tūkstančių lancetų per mėnesį. 2-3 tūkstančiai lancetų per mėnesį. Tai įsivaizduojat, kokia galybė ginklų atvažiuoja skraidančias amunicijas į fronto liniją. Tai yra žiauriai didelis skaičius ir kol kas ukrainiečiai šitam pasipriešimui ir analogo kažkokio neturi. Va čia bus įdomi situacija, jeigu jie tai įgyvendis. Ten yra gamykla didžiulė, nuotraukas rodė. Daugiau aš ką galiu atsakyti, kad jeigu tai viskas įgyvendinta bus, tai bus sunkus karas. Ir perinam į dronų karą, sakyčiau. Aišku, ukrainiečiai nemiega, ieško sprendinių šitoj vietoj, su partneriais kalbasi, bet kol kas nesėkmingai. Ir va čia bus tikrai, nesakysiu, kad į vienus vartus, bet didelis pasipriešimas bus. Ir šitoj vietoj reiks ieškoti taip pat priemonių, kaip apsisaugoti nuo šitų skraidančių amunicijos šaudmenų. Nu, skraidančių šaudmenų. Kažką apie Lancetus daugiau papasakot nelabai galėčiau. Aišku, vienas įdomus dalykas man patiko, kaip tvirtinimas šaudmuolo pačiam Lancete. Tai yra įdedamas kumuliatyvinis užtaisas ir apipurškiamas makrofleksu, kad užsilaikytų viskas. Tai yra paprasta. Toliau. Sunaikinta dar 10 automobilių ir 6 spec transporto priemonės. Tai va tokie 429 dienos rezultatai. Perinam į 500 dieną. Aišku, pradėčiau nuo gerų žinių. SMI pasirodė, spaudoje pasirodė informacija, kad ir nuotraukos video, kai paleidžia Azovstalio gynėjus, tai čia yra labai gerai. Sveikinas dalykas. Azovstalio gynėjas, aš turiu meni vadus, kurie buvo Turkijoje. Tai juos paleido ir jie grįžta į Ukrainą. Pats prezidentas juos pasiėmė, nes kadangi atvyko į susitikimą su Erdoganu ir juos atvežė į lėktuvą. Tai čia yra tikrai sveikinas dalykas, sveikinas ir dar kartą parodo, kurią pusę palaiko Erdoganas arba kažkokį kitą žaidimą žaidžia. Mes jo nuspėti negalim, bet šiai dienai Erdoganas parodė geros valios žingsnis žengė ir paleido gynėjus, vadus, kurie turėjo būti iki karo pabaigos pagal susitarimą Turkijoje. Žiūrėsim, kokiose pozicijose jie pasirodys, pačių laikų, sakykim, ir laukiam, nesulaukiam, kaip sakoma, gerų žinių iš fronto. Taip, kas yra, čia turbūt man labai patiks šitiem visiem heiteriam šitą informaciją, ką aš dabar pabandysiu nusakyti, kas buvo nuveikta per 500 dienų. Čia, kaip sako, rašys, tai čia rusai juda, tu esi prorusiškas. Taip, aš esu, nesu prorusiškas, bet aš esu rašistiškas, labiau sakyčiau. Nes rašistas tai yra netgi Wikipedijoje, jeigu rasiu greituoju būdu,
kas tai yra. Net apibūdinta, kas yra rašistas. Galite patys pasileisti Wikipediją ir suprasit, kad aš čia nieko nesu rusofobiškas. Tai yra patvirtintas žodis, ką jisai reiškia. Ir man, kaip sakau, vadinti rašistais rusus, tai yra normalus dalykas, vat kaip yra daug. Rašizmas, mokslininkų, politikų ir publicistų vartojamas terminas, apipūdinamas 20 amžiaus pabaigos ir 21 amžiaus pradžios Rusijos valdžios politinė, ideologinė ir socialinės praktikas. Prašau. Rašizmas. Angliškas Rusijos pavadimas Russia. Pagal tarimą fašizmas, fašizm, rusizmas arba rusiškasis fašizmas, sutrumpintai vadinamas rašizmu. Mokslininkų, politikų ir publicistų vartojamas terminas Vladimiro Putino valdomojo Rusijos federacijos vyraujančiai politiniai, ideologiniai bei socialinės praktikoms ir Rusijos karinio ekspansionizmo ideologijoms apibūdinti. Prašau. Tai yra normalus terminas ir su juo jį galima naudoti. Aišku, ten daugiau yra aprašyta, jų ženklai įdėti ir taip toliau, taip toliau. Galit pasiskaityti. Tai va, ką pasiekėm, kaip sakant, prieš tą galingą Rusiją, prieš rasišistus. Tai kas pasiekta per 500 dienų? Pirmas dalykas pasauliui parodyta, kad Rusijos pajėgos nepajėgas net Kijevo paimti per 3 dienas. Jiegi sakė, per 3 dienas su visa paradinė uniforma judėjo, nepasisekė. Jau nekalbant apie Berlyną. Čia Berlynas jiems pasvajoti. Išlaisvinta Kyjevo Černihovo sritis. Buvo išlaisvintos? Išlaisvintos. Karybos vadovėlėse bus aptarinėjami Charkovo, viena greičiausių išlaisvinimo operacijų. Buvo tokia operacija? Buvo. Nu, taip pat pradžiai buvo pasiūstas žodiškai iš gyvačių salos Maskva laivas eiti tolin. Po kažkurio laiko jisai tikrai nuėjo labai tolin ir gilin į dugną. Tai yra geras pasiekimas. Pažeminimas Rusijai iki negaliu. Taip pat suduotas smūgis Krymo tiltui, išlaisvinta Chersono srities dešinio Dniepro krantas, Hagos tribunolė Putinui paskelbta tarptautinė paieška, nu ir vyšnaitė ant torto. Numušama analogų neturinti raketa. Kinžal. Nežinau, kokių jų dar turi pasiekimų, bet šiam momentui, nu, rusai nebėga iš fronto, bet lengvai atsitraukinėja. Taip pat rusai prarado daugiau teritorijų per šį kontrpuolimą 4 savaičių, negu užėmė per 10 mėnesių aktyvių kovų. Tai daugiau aš nežinau, apie ką kalbėt, ar čia atsitraukia ar nesitraukia. Spręsti jum. Taip. Šią naktį vėl buvo smogta, grįžtam prie situacijos, kas vyksta fronte, tai Šahe dronai vėl smogė Ukrainai, buvo panaudoti tik 5 dronai, daugiau negu 5 dronai, tiksliau 5 buvo kaip ir numušti, kaip suprantu, nėra daug tos informacijos. Ir kažkiek praskrydo oro gynybos, lietutis ruošiasi lyti, bet nieko tokio, pabaigsim šitą dienos apžvalgą. Tai va, apie šahedus nieko negaliu pasakyti, kas kokie nuostoliai patirti, bet yra praskrydus ir pažydė gamybinės infrastruktūros pastatus Kirovo ir Dniepropetrovskos srityje, jeigu neklysto. Taip pat atliko 34 antskrydžius priešas, panaudojo 42 kartus apšaudė, tiksliau, 2 kartus apšaudė Ukrainos pajėgas iš RLS sistemų, tai yra reaktyvinių ugnies sistemų. Vieno apšaudimo metu žuvo 8 civiliai žmonės, čia ir 13 buvo sužeistų. Aišku,
čia yra negerai, tai yra vėl, kaip sakau, taikomasi į žmonės, tai logiška, kad taikosi, kad paveikti, sakau, vieni sako, kad tai yra genocidas, aš galbūt perėsiu prie to, kad labiau paveikti politinę valią, žmonės paveikti taip, kad nekestų savo valdžios ir eitų prieš ją, kuri būtų priversta pasirašyti taikos susitarimus būtent tokiom sąlygom, kokiom dabar yra, arba netgi blogesnėm. Priešo pagrindinės jėgos sutelktos Limano, Bachmuto, Avdijivkos ir Marinkos kryptimi, per dieną vėl atlikti tik tai, sugebėjo atlikti 25 kovinius susirėmimus, tai intensyvumas sminga. Baltarusijos pasienį ramu, tik vėl 61 kartą pratęsė mokymus Lukašenka, nu, nieko naujo, turbūt tęs iki karo pabaigos. Charkovos sritį apšaudė iš lėktuvų, čia, kaip ir galima sakyti, jau standartinė situacija, Sumų, Černihovo ir Charkovos sričių pasienio gyvenvietės buvo apšaudomas taip pat iš artilerijos pabūklo. Čia niekas nesikeičia. Vėl, o kas ten yra, pagrindai yra civiliai gyventojai. Aišku, pasienė stovi kariuomenė, bet pagrindai taikomas į civilių gyventojų gyvenamos rajonas. Tai nėra gerai. Kupiansko limano kryptis priešas bando pulti. Novosiolovkos ir Temachovo rajonuose. Berestovo šiaurėje vyksta intensyvius puolimo veiksmai, bet sėkmė nenusišypsojo ir teko atsitraukti. Fronto linija be pakitimo visos atakos buvo atmuštos. Limano kryptyje situacija įtempta, nes priešas vis meta naujus rezervus. Kaip ir minėjau, nauji rezervai tai yra 5 armija, permesta iš tolimų į rytų ir 58 Kaukazo iš pietų, jeigu aš neklystu. Tai rodo, kad meta strateginius rezervus, kinams atsidaro plačios galimybės užėjti iš rytų be pasipriešimo. Arba prigožinui permesti ant savo kariuomenę ir judėti link Maskvos. Vienas variantas. Vienas negeras dalykas, tai kad rašistai apšaudė, kaip ir minėjau, vieną iš gyvenviečių, tai Limano miestą. Ten žuvo 6 civiliai asmenys, 5 buvo sužeisti. Nu, karas yra karas, bet civiliai neturėtų žūti. Bachmuto kryptyje Berchovkos, Klišijevkos kryptyje Ukrainos pajėgos vykdo puolimo operacijas ir gan sėkmingai, lėtai, bet stabiliai. Ir bendras kontrpuolimo rezultatas yra neblogas. Ukrainos pajėgos per 4 savaitės, kaip ir minėjau, užlaisvino daugiau teritorijų negu rašistai per 10 mėnesių. Pagaliau patvirtinto oficialiai Klišijevkos rajone užimtos visos aukštumos. Tai šiai dienai dominuojančias aukštumas priklauso Ukrainos pajėgoms. Ir iš ten, kaip sakant, tai, kas yra užimta Berchovkos pusėje ir Klišijevkos, jie realiai artilerijos pagalba kontroliuoja visą teritoriją. Tai reiškia, visur gali pasiekti rašistų pozicijas, mato visą rašistų judėjimą ir visi keliai, kurie yra aprūpinimui, yra uždengti, pridengti būtent šitos pridengti artilerijos ugnimi. Reiškia, ten judėjimas yra neįmanomas ir kiekvieną judėjimą ukrainiečiai matys. O jeigu ukrainiečiai matys kiekvieną judėjimą, reiškia, kolona juda, jinai naikinama. Belieka tik tai turbūt judėti mažom grupeliam po du pėsčiomis. Nu, nežinau, kaip jie ten išeis. Kol kas galima sakyti, man panaši situacija yra, kaip ukrainiečiai buvo papuolę Magylos rajone. Kai jie sutarė, kad bus žalias koridorius, jie išvažiavo koloną ir ten įvyko didelės skerdynės. Tai manau, kad kažkas bus panašaus, atrodo situacija panaši, o kaip rašistam pasiseks išeiti ar padaryti, užimti plasdarmą, kad ukrainiečiai nieko negalėtų padaryti, lauksim, žiūrėsim. Taip, mes turime dabar Avdijivkos kryptyje. Avdijivkos kryptyje rašistai naudoja aviaciją. Tiesiog papildomai prie puolimo operacijų pajungė operaciją. Pagrindinė buvo atakuotos šios kryptės Nova Kalinovka, Avdijivka ir Nivelskava kryptis. Visos atakos buvo atremtos, priešas patirė nuostolių ir grįžta atgal. Čia rašistai perim metė vieną Slovensko brigadą, vėlgi kartoja, kad
matomai jau pradėjome traukti rezervai. Tai vat, dar vienas iš požymių, kad nauja brigada įmetama, kuri dar, kai sekant, jinai buvo jau sunaikinta, dekomplektuota ir vėl metama į mūšį. Tai yra rezervas. Ir kad patiria nuostolius, nes jeigu nepatiria nuostolius, rezervų nemetėm. Marinkos krypti čia taip pat bando pulti, bet nesėkmingai. Čia naudoja techniką, kas keisčiausia naudoja teroristinius veiksmus, tai yra kaip kamikadzės naudoja techniką, tai šį kartą pakrovė techniką sprogmenim, tai MTLB, įsėdo vairuotojas, užfiksavo gazą, technika judėjo ukrainiečių kryptimi, pakrauta sprogmenim, bet jinai nepasiekė pozicijų, buvo sunaikinta. Aišku, ukrainiečiai matė, kad tai vyksta, jie turbūt pradėjo apšaudinėti lygiai taip pat. Ir ką, nepasisekė, bet tai rodo beviltiškumą. Grinai beviltiškumą, nesąmonių darimą ir taip toliau. Ten daugiau nieko negaliu pasakyti. Aišku, ta Slaviansko brigada pritraukta tam, kad Kadyrosai atsitraukė, ten paliko kelis padalinius tik tai, tai matomai Kadyrovsam, tai buvo įmesta šita brigada, o Kadyrovsas, kaip sako, vėl savo žodžio nesilaiko, jis sakė, kad Avdijevka paims greičiau negu Prigožinas Bachmutą. Tai šiuo momentu net Kadyrovo nėra kariuomenės tenai. Berdiansko kryptyje vyksta intensyvios kovos, kol kas be pakeitimo. Zaporižės kryptyje Ukrainos pajėgos bando prasiveržti Vasilivkos kryptimi ir judėti Takmako link. Nu, čia aiški kryptis, sudėtinga kryptis, intensyvios kovos, Robotino rajone taip pat ten vyksta intensyvios kovos, šiek tiek prasiveržė Robotino kryptyje, jeigu neklysiu, apie 2,5 km į priekį. Ir tuo viskas pasakyta, kad tai yra sunkios kovos, minų laukai pridengti, pozicijos pridengtos minų laukai turbūt standartas yra nėra, kai sakykime, jeigu turim standartinį minų lauką, sakykime, 100 minų, tai dabar yra minų lauką yra 200 minų, plus pridengtos prieš pėsinę minam, nu, ten tikrai yra reikalų ir judėti bus į priekį tikrai ką veikti. Atsiprašau, kad žiūriu į laikrodį, nes tuo mes išvyksim skraidyti, tai dėl to negaliu labai daug kalbėt į šoną. Toliau, Chersono kryptyje vyksta aktyvi kontrbaterinė kova. Ukrainiečių pajėgos puikiai naikina rašistinės artilerinės pozicijas ir bando priversti jas atsitraukti. Tai aš manau, viskas tai yra daroma tam, kad greičiau padaryti naiplas darbą, bet kol kas apie tai visi tyli, kas vyksta Antonovkos rajone, kas vyksta Aleškų kryptyje, nieks nežinom, tik tai gandais, pletkais vadovavimės. Tai kol kas laukiam informacijos oficialios ir matysim. Aš manau, kad šiam momentui ten kažkas vyksta ir tikrai neužilgo dar kartą kartos kažką pamatysim, nes nu, Zaporižės kryptyje, jeigu padarys prasilaužimą, tai aš būsiu rėksiu, wow, nes ten yra nerealu. Nerealu iš to, ką vat, pravažiavau su padaliniais, kuriais kalbėjau, draugais, ten sakė, wow, neįsivaizduoju, kas ten dedas. Bet jie eina į priekį ir juda į priekį. Čia yra svarbiausia. Lietai, bet užtikrintai. Taip, Ukrainos pajėgos atliko 7 oro atakas į priešus telkimo rajonus. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 2 rep, 1 šaudmenų sandėlį, 11 artilerijos padalinių ugnies pozicijose, 3 prieš lėktuvinės sistemas. Bendroje sumoje likviduota 630 rašistų, 4 tankai, 9 šarvuočiai, 16 artilerijos sistemų, 3 reaktyvinės ugnies sistemos, 9 prieš lėktuvinės sistemos, čia jau gerai, oro erdvė laisvėje, 14 žvalgybinių dronų, 16 automobilių ir 7 transporto priemonės. Tai vat šitoj vietoj, galima sakyti, dedu tašką, einu ruoštis skrydžiams, jeigu bus galimybė įdėsiu reportažiuką iš skrydžių, ką mes ten darom, bet abejoju, kad tai pavyks, kažkokiu kadru gal ir pavyks, nes nu, supraskit, kad viešint tokių situacijų dar kol kas yra anksti. Aš jas fiksuosiu, bet gal žiūrėsiu nuo situacijos, kaip pavyks užfilmuot, ką pavyks įdėti. Pagrindas yra neusifilmuot, o pasiekti rezultatą skraidant su dronais. Šiandien tiek.
kaip sakoma, laukiame geresnių žinių. Į klausimus aš pabandysiu atsakyti rytoj, aptardamas 501 dieną, nes tikrai yra ten įdomių klausimų, yra tokių pašaipų, bet apie tai rytojaus reportaže. Gero žiūrėjimo.